Nu į orą. Į orą šaudė. O po to... Neužtokai šviesos tenai. O po to... Užvažiavo vienas tankas ant smėlio, kuris barsto tokius mašinos. Mašinos. Ir įsiveržė prie televizijos bokštą ant kalno. Žmonės bandė užstot, bet jie važiavo tiesiai. Po to pasigirdo ten, matyt, automatininkai šaudė. Nu, nežinau, ten labai ilgai, tos aikštės norėjo išvaryti žmonės, o jie nesidavė, neužleido tų savo pozicijų, jis gynė bokštą, jis tankais važiavo ant jų, kiek ten žuvus, aš nežinau, bet maros yra labai daug. Riksmai girdėjosi? Nu, girdėjosi, riksmai fešė, sužeistus labai daug išvežė, greituosi daug labai važiavo, vieną po kitą fešė iš ten, o paskui apsupo kariuomenę, neleido užeiti. Ant galo ir gydytojų neleido, net užinėjo. Ant galo ir gydytojų neleido.